Šiaip labai smagu grįžti į rinktinę po tiek laiko. Dabar buvo šiokia tokia pertrauka, ilgoka visai. Tai labai smagu grįžti į rinktinę, pabūti su draugais, su komanda, su treneriais. Viskas kol kas super. Šiaip labai buvo įdomus sezonas praeitas. Buvo šiek tiek miglotas. Vienu momentu buvo žaista daug varžybų. Tada buvo toks, kaip galima pasakyti, nukritimas. Tada vėl taip. Įdomus sezonas iš tikrųjų buvo praeitas. O šiemet tai pamatysim. Dar viskas prieš akį sezono pradžia. Aš tikrai manau, kad įveikiamas varžovas. Tikrai 100% manau, kad varžovas nėra kažkokio aukšto, labai aukšto lygio. Tikrai su kuriuo galima žaisti. Su kuriuo galima žaisti net pirmų numerio, aš tai manau. Kurie turi galbūt kelis išskirtinius žaidėjus, kurie ten žaidžia, kad ir Premier lygoj, bet niekas tai mūsų negazina. Mes turim savo komandą, savo braižą ir bandysim žaisti kaip geriausiai.